Su pirma, tai nėra užsaideriai ir jie turi savo planus ir visas rungtynės, kurias jie pralošė. Jie daugeliu atveju pirmavo ir namie ir išvykose ir jie tikrai stipri komanda ir turi gerus afro-prancūzus, kurie jų žaidimas pradėstas visai. Taip pat turi gerus amerikiečius ir net dirbi iš paskutinių rungtynių, kad visi prieš antrapas, esu paskutinės įsiekundės, kad jis pavyko paskutinės, kad jie kovasi su visais ir tai nėra lengva komanda ir kaip visi skaičiuoja, tai šalis Prancūzija, tai Lietuva, taip nebus, nes rungtynės bus tikrai labai įtampos ir, sakysim, iš mūsų pusės žiūrint, mums tai bus pirmas žingsnis dėl šešių rungtynių. Nes taip susiklostė visą situaciją, kad mes neturėdami tris pergales, neturim jokio pranašumo prieš kitas komandas ir kumštė pergalę, tai bus tik pirmas žingsnis, padarant antrą ir laimint dar vieną pergalę. Nes mes paskaičiavę, kad mums gali turėti būti pergalę, mes turėtume atrodyti brandžiau taktiškai, kaip ir buvo Prancūzijoje, todėl kad žaidimas agresyviai ir mes pasiruošę savo puolimus. Neįprastai būti, kaip visada, išbaigėti iki galo, kažkur baudinėti, kada jie atvyks gyvimą. Mes tą galim daryti, mes tą padarėm Prancūzijoje, stengsimės pakankamai tą patį žaidimą. Tuo labiau, kad kai nusifilmavę visas jų rungtynės, jie žaidimo pradžią rungtynę, žaidžia viską taip pat. Aišku, treneris nenori, kad tai komandai naudot vieną gynybą, tai kitokią, jie turi bendrą, tai jie naudoja, mes pamatysim tą bendrą. Mane tenkina aukšto ūgio žaidimas, tik tai, sakysim, jie galėtų atlikti didesnį darbą, daugiau kovoti fokusų kamuolį ir, sakysim, pelnyti daugiau taškų, nes pereiti sunkumas FS, mūsų keturi dideli, visi kartu surinko 12 taškų. Tai yra tik 20% taškų, kuriuos surinko mūsų komanda. Tai per mažai, aš manau, nes jie pajėgesni sužaisti. Dvi Eurolygos varžybos su tikrai labai gerom komandom ir išvyko. Todėl tas rezultatas yra pralaimėjimas, bet tai nebuvo beviltiškai pralaimėjimas, tai buvo savo iki pat galo, paprasčiausiai mums pritrūko meistriškumo ir kai kurių žaidėjų pagalbos tas rungtynes laimėti išvyko. Bet tai yra natūralu, tai yra Eurolyga ir mes pamatėsi ruošę su visais kautis ir laimėti. Žaidžia gyvų krepšinį, gynasi arti, pats aikštelė, turi būtų. Prancūzai vis tiek yra tokie artimesni žaidėjai, sakykime, amerikonam, staigus, juodaodžiai, netgi jie vis tiek ilgos rankos, staigumas ir kibi gynyba ir toksai atletiškas puolimas. Jum, sakykime, pagrindinė dalis galbūt yra mažiukai, tam tikri vadinamieji žaidėjai, jie daug kūrė, sakykime, veržiasi, tokie aktyvūs ir jeigu juos sustabdysim, tada atkirsim juos nuo didelių ir neturės tada problemų didelį. Tampos tikrai nėra, dirbom, taip pat ruošim kiekvieną varžybom ir tikrai tampos nėra ir darysim savo darbą ir laimėsim.